įrašinėja, taigi gerai. Sveiki, bičiuliai, tai ką, džiaugiuosi su jumis prisijungęs prie šio video ir šį kartą susitinkam gyvai, turiu omeny laikę, nes šiandien yra rugpjūčio 11 diena, sekmadienis ir šiandien darau savo jau antrąjį on air epizodą. Pirmasis buvo kažkada prieš 2 metus, kai surinkinėjau savo kemperį, jeigu kam aktualu, čia prisagų galėsit pasižiūrėti. Šiandien vėl susikaupė daug man informacijos, kurią noriu su jumis pasidalinti, viską jums papasakoti apie tai, kur mes buvom dingę, apie tai, ką aš dabar veikiu, kur esu ir dar keletą visokių niuansėlių. Taigi, pirmiausia, pradedam nuo to, kad po savo Portugalijos kelionės, kuri vyko žiemą, kurios iš serijos dabar matot, mes su Virginija taip ir likome čia, pietų Ispanijoje, pravažiavę visą Portugaliją, naršėme visą Andaluziją, Ispanijos dalį ir dabar pastarasis mėnuo esame šalia Malagos, nuostabiame kurorte Benalmádena, tai nedidelis miestelis, pajūryje, daug turistų, labai geri orai ir tiesiog superinė vieta praleisti vasarą. Daugelis iš jūsų vasarą manote, kad Ispanija yra turbūt labai karšta, čia visur praneša didelius karščius ir galiu pasakyti, kad esate teisūs, nes iš tikrųjų Ispanijoje, būtent ten žemyninė Ispanija, yra labai karšta. Tai čia kalbant apie miestus, kurie įsikūrė toliau nuo jūros, bent jau kokių 20 km, ten dienomis galima tikėtis ir 40 laipsnių temperatūros. Tai čia tokie būtų miestai kaip Sevilla, šalies sostinė Madridas, na ir kiti miestai esantis toliau nuo jūros. Tačiau pajūryje, nepatikėsit, bet oras visą laiką yra fantastiškas, tai tikrai nėra karšta, dienomis turim apie 30 laipsnių, kartais 32 šilumos, naktimis atvėsta iki 26, 7, kartais 25 būna, tai oras nėra labai kažkoks sunkus iškęsti, lengva gyventi, taip, naktis yra šiltos, tačiau per pirmąsias savaitės, kai oras jau pasiekia tokią temperatūrą, prisipranta kūnas ir tikrai yra malonu. Gali dieną naktį būti su maikute, tai toks lengvas pojūtis. Esam prisiparkavę savo busą kemperių aikšteliai specialioje, vos kokia 300-400 metrų nuo jūros, tai dar net ir nuo jūros tas toks lengvas bryzas jaučiamas yra. Tai taip, kad Ispanijoje iš dalies vasara yra karšta, bet pakrantėse yra tikrai nuostabus oras ir kas planuojate keliauti vasarą į Ispaniją, tikrai galit karščių nebijoti, nes pakrantėse yra tikrai nuostabu. Kiti dalykai dėl kelionių vasarą ir buvimo vasarą Ispanijoje, tai dar pastebėjom, kad vasarą visi kemperistai, kurie čia leidžia laiką žiemą, pavasarį ar tai rudenį, vasarą jie visi išvyksta į savo šalis. Tai vokiečiai į Vokietiją, lietuviai irgi dauguma grįžta ten į Lietuvą. Tai tiesiog labai ištuštėja. Būtent čia Andalūzijos dalis visa tiek pakrantėse, tiek giliau žemynė lieka tuščia. Ir praktiškai kurioje be kemperių aikštelėje besidursi, tai visur daug yra vietos. Labai lengva prisiparkuoti, mes šioje aikštelėje stovime, kur žiemos mėnesiais negalima stovėti ilgiau 3 dienų, mes dabar stovim kartais ir savaitę vienoje vietoje ir nieks mums nieko nesako, praeina apsauginis, iš čia prižiūri, kad būtų tvarka, tačiau dėl to nieko nesako, nes iš tikrųjų nėra daug kemperių, vos vienas kitas ir daugiau tokie irgi čia likę vasaroti, kurie jau mažiau migruoja, daugiau stovi viename ar kitame miestelėje ilgesnį laiką. Tai va, taip pat yra keletas ir minusų, kurios taip pat noriu su jumis pasidalinti, nors nepaisant to, kad čia yra labai geras oras, šilta jūra, gražu, palmės, žalia, paukščiai čiulba, papūgos skraido, yra keletas minusėlių, kurios irgi pastebėjome būnant čia Andalūzijoje. Iš tikrųjų, tai yra antra mano vasara, kai jau esame Ispanijoje kartu su Virginija ir praėjusią vasarą mes daugiau laiko leidome ten prie Valencijos, prie Castellón miestelio, Mursijos apskrityje ir ten būdavo vienas niuansas, kad jūra buvo labai šilta. Ten, draugai, jūra tokio šiltumo kaip vonia. Turbūt, jeigu kažkas buvo Turkijos pietuose vasaros metu, tai galite įsivaizduoti tokią visiškai šiltą jūrą, įlendi be jokio tokio vėsaus vandens pojūčio. Čia Andalūzijoje ir Costa del Sol jūra yra kitokia. Ji yra suri, bet ji yra kartu ir vėsi. Ir tam įtakos turi šalia esantis Gibraltaro sąsiauris, nes nuo Malagos vos 160 km yra sąsiauris, per sąsiaurį įteka čia jūra Atlanto vanduo, jūra įteka į Atlantą ir vanduo visas maišosi, dėl to šiose dar apylinkėse yra
juntamos šaltos srovės, būtent tai vėsina bendrą vandens masę ir gaunasi, kad čia vanduo yra toks, nepasakyčiau, kad šaltas, bet tikrai netoks šiltas kaip kažkur Valencijoje ir įlysti į vandenį šiek tiek toks, būna pradžiai nemalonu, bet kai jau įlendi, papranti, tai visai smagu. Kita vertus, karštą vasaros dieną toks vanduo visai gerai atgaivina ir yra dar tikrai gaivinantis. Kodėl pasirinkome būtent šią vietą? Tai vėlgi labai patogi vieta, šalia didžiulis miestas 6 pagal dydį Malaga, šalia yra oro uostas, jeigu reikia, yra visa infrastruktūra padaryta, beje, šalia yra kalnai, labai patogu viską pasiekti, važiuoja traukinukai, viskas. Tai būtent turbūt dėl to pasirinkome būti Benalmadinoje, beje, yra labai miestelyje daug gražių vietų, o kartu, kadangi šis miestelis yra ir kurortinis, tai yra parkai gražus, vakarais vyksta labai daug renginių, vyksta įvairūs koncertai gatvėse, cirkai, kažkokie pasirodymai ir daugelis jų yra visiškai nemokami, tiesiog savivaldybė juos organizuoja, tai tikrai yra čia ką veikti, labai beje paplūdimiai gražus Benalmadinai, yra ir tų keivinių paplūdimių ir tokių ilgų linijų, krantas irgi nuostabus, tai tikrai ši vieta mums patiko, dėl to vasarą esam jau čia nuleidę savo inkarą, aišku pasivažinėjom čia visur po Malagos apylinkės, nuvykstam ir žemyninius kaimukus, bet Benalmadina kol kas mums ta vieta, kur praleidžiame daugiausia laiko šią vasarą. Beje, antras dalykas, kuris irgi būtų minusėlis mažas Ispanijai šiemet, tai yra sausra, tai yra klimato ir oro sąlygos, būtent dėl sausros tiek Malagos, tiek Barcelonos provincijose yra tam tikrų padarinių. Ir būtent sausros padariniai lėmė tai, kad paplūdimiuose ir miesteliuose yra užsuktas vanduo. Tai tas vanduo, turiuomenį dušus, galimybę nusiprausti kojas ar įsipilti kažkur atsigert, praktiškai niekur neveikia. Ir tai yra būtent šiose dviejose apskrityse. Tai irgi toks mažas minusėlis šią vasarą, tai jau nebegali išlypęs iš jūros nusiprausti gėlų vandeniu, turi eiti į savo kemperį ar kažkur tai kitur, ieškotis, kur būtų galima nusimaudyti ir nusiprausti tą visą druskėtą vandenį. Gerai, bičiuliai, tai ką, manau tiek apie tai, ką mes veikiam su Virginija vasaros metu, o dabar keliaujam į tai, kurgi mes buvom dingę. Kadangi stebite Portugalijos sezono serijas, tai matote, kad ten rodau viską, kas vyko vėlyvą rudenį, žiemos mėnesiais, būtent tuo metu, kai mes ir turėjome savo kelionę per visą Portugaliją. Ir serijos išeina tik dabar, vasaros metu, aišku, jos nieko nesikeičia, ar jos išėję būtų iš anksto, ar tik dabar, tai yra vis tiek nepasikeitę nuotykiai, tačiau dėl tokio laiko atsilikimo yra priežasčių ir jums apie tai papasakosiu. Visų pirma, kas stebėjot nuo pradžių sezono serijas, tai matėt, kad dar rugsėjo mėnesį po vasaros laikotarpiu viską kėliau maždaug kas įvyko ir įkeldavau tiesiai į YouTube platformą, tačiau išvykus į Portugaliją mus užklupo labai daug nelaimių, atsitiko visiškai to, ko visiškai nesitikėjom. Visų pirma, atsitiko automobilio gedimai. Sprogusi padanga jau pradėjo pranašauti kažkokius negerus dalykus ir po sprogusios padangos sprogo oro pagalvė, paskui mes ją turėjom siųsti į Lietuvą, ją remontavo, ten teko išsiimti. Laukimas, visokių tokių nemalonių techninių situacijų, dėl ko labai buvo užimtas mūsų laikas kitais dalykais ir visai kitomis mintimis, negu kad video kūryba prie kompiuterio. Be viso to, kad buvo daug tokių nelaimių kelyje, Portugalijoje mus tiesiog sužlugdė oras, kurio mes visiškai nesitikėjom. Šios nelaimės įvyko maždaug ties Porto miestu, kur tiesiog, yra dar šiaurinė Portugalija skaitosi. Tai būtent oro sąlygos ten yra labai savotiškos, ten vyrauja labai stiprus atlantinis klimatas ir jau spalio, lapkričio mėnesį ten prasideda labai didžiulės liūtys ir temperatūra taip pat dienomis nukrinta, naktimis būna ganėtinai vėsu ir tai mes turėjom tokią situaciją, kad mes nelabai galėjom važiuoti kurį laiką, nes buvo išardytas autobusėlis, buvo pagalvė išsiųsta, tokių buvo niuansų, kad tiesiog nutarėme likti vienoje vietoje ir būnant vienoje vietoje per parą lyja kokias
20 valandų kartais ir tai geriausia atveju, nes buvo tokių parų, kuomet tiesiog visą laiką lyjo lietus. Tai mes daug laiko praleisti turėjome tai autobusėlyje, varydavom į kokį prekybos centrą, kažkur išeiti pajudėti, nes tiesiog labai galima sakyti rovės stogą nuo to tokio sėdėjimo, nuo nežinomybės, tai ar čia viskas bus gerai, daug tokių buvo niuansų. Tai tikrai buvo ne ta kūrybinė nuotaika, kada norėčiau kurti smagų įdomų video ir turinį, kuris būtų įsimintinas man ir kartu įdomus žiūrėti jums, bičiuliai. Tai čia buvo tokios pagrindinės priežastys ir beje, kas visi įspėjo iš karto, kas ruošiatės į Portugaliją, tai nevykite rudenį, nevykite spalį, lapkritį, nes būtent šie 2 mėnesiai yra patys lietingiausi. Ispanijoje yra atvirkščiai, čia yra lietinga labai žiemos mėnesiais. Ruduo būna pakankamai dar minkštas ir netgi vasariškas. Čia daugiausia kritulių yra iškrentama žiemos mėnesiais ir šiek tiek ankstyvuoju pavasariu. Portugalija visiškai atvirkščiai, ten visiškai toks hard atlantinis klimatas ir lietus pila nesustojęs ir, kaip sakiau, jau tikrai yra pakankamai vėsus ruduo. Tai šios situacijos mums lėmė tai, kad nutariau tiesiog važiuoti per Portugaliją, toliau keliauti, kai jau gavom aišku savo sugedusias tas dalis ir galvoju, tiek to, pravažiuosim Portugaliją, nes mes planavom kažkur naujų metų pradžioje pasiekti jau Ispaniją, galvoju, sėsiu Ispanijoje, viską susimontuosiu ir parodysiu jums savo kelionę. Tačiau atvykus į Ispaniją, pas mus atsirado vėl kiti dalykai, kas vėlgi lėmė tai, kad šie video vlogai negalėjo pasiekti jūsų. Visų pirma, tai kelis vlogus visgi išleidau, kaip ir buvau planavęs ten žiemos mėnesiais dar, tačiau vėliau atsirado man galimybė įgyvendinti vieną svajonę, kurią jau planavau padaryti gal prieš kokius gerus 2 metus, po to, kai pirmą kartą apsilankiau Ispanijoje ir visus metus čia mes keliavom po pietinę Ispaniją. Ir mano svajonė yra tokia, kad žmonės, kurie čia mėgsta keliauti, ypač kemperiais ir pamatyti įdomias vietas, kurių nemato, pavyzdžiui, ten turistų grupės, keliaudami autobusais ir panašiai. Mano yra idėja tokia pasidalinti su jumis visais, kas norit keliauti, savo slaptomis vietelėmis, ką aš esu atradęs čia Ispanijoje, ypatingai Andalūzijos regione. Ir tam reikalui man buvo visą laiką reikalingas kemperis. Aš galvojau, kaip padaryti tokią idėją, kad žmonės čia galėtų atvykti, pasiimti kemperį, pakeliauti po Ispaniją ir palikti kemperį ir vėl grįžti į Lietuvą. Turbūt sutiksit su manim, jog kelionė iš Lietuvos į Ispaniją yra ganėtinai prabangus dalykas, vien tai, kad užtrunka daug laiko, tuo pačiu daug ir finansų, o kemperis toks transportas, kuris to kuro mėgstantis yra pavalgyti. Tai žodžiu, tai galutiniam rezultate aš čia svarsčiau įvairiai, galvojau, gal čia su kažko bendradarbiauti, vietiniais ispanų firmom ir panašiai. Ir šį pavasarį mes susikolaboravom su firma Kemperiai 365, kurie yra Lietuvoje, ir mes susiderinom tokį dalyką, kad mes paimam jų kemperį, atsivarom čia į Ispaniją ir darom šitą dylą, kad žmonės galėtų atskristi, su kemperiu išsinuomavę pakeliauti čia. Galbūt aš jiems padarau planą, parodau visas secret vieteles, ką čia reiktų pamatyti, ko nereiktų. Vėlgi planas, sakau galbūt, nes tikrai žinau, kad yra žmonių, kurie nemėgsta, kai jiem kažkas padaro planą, bet yra žmonių, kurie žiauriai mėgsta ir sako, aš noriu, man viską suplanuokit ir pateikit, ir aš labai džiaugsiuos, kad galėsiu aplankyti pačias geriausias vietas ten, kur man yra rekomenduojamos. Tai ši idėja pagaliau atrado galimybę pamatyti dienos šviesą. Taigi vėl visi darbai susiję su montažu, su kompais, teko viską atšaukti ir su Virginija išvykom į Lietuvą, tai buvo prieš velykinis laikotarpis, aplankėm žinoma aišku artimuosius, viską, tada nuvykom į Kemperiai 365 bazę ir iš ten pasiėmė naują kemperį. Turėjom nuostabią kelionę į Ispaniją. Aišku, kelionė, kaip žinot, mes esam tokie lėti keliautojai, tai truko tikrai ilgai, mes geras 2 savaitės čia važiavom iš Lietuvos iki Ispanijos. Aišku, kemperis naujas, man be galo įdomu buvo viską ten išsiaiškinti, kaip kas veikia, visokias funkcijas, bet to dar ir tokia papuolė įdomi galimybė, kadangi Velykų laikotarpis Lietuvoje buvo ganėtinai, sakyčiau, šiltas, tai
teko pravažiuoti įvairias klimato zonas. Išvažiavom Lietuvoje, buvo šilta, tai teko aiškintis vėdinimo visas sistemas, kaip kas veikia. Atvykus į Prancūziją, netgi 2 naktis turėjom, kuomet turėjom lengvą tokį minusą, gal iki 0, iki -1 laipsnių. Tai tada jau žiūrėjom, kaip ten veikia triumą nuo elektros ir nuo dujų. Nu, ta prasme, naujame kemperė, žinokit, yra labai daug žaisliukų, visi yra labai įdomus ir, tu žinai, kai ten viskas veikia, yra tvarkinga, tai tiesiog yra dar labai įdomu su to visu dalyku išsižaisti. Vėlgi, kadangi čia Ispanijoje tą kemperį aš turėjau prižiūrėti ir esu už jį atsakingas, tai žinoma, man pačiam reikėjo irgi tai išsiaiškinti, kad žinočiau, kaip viskas veikia, kad galėčiau parodyti jums, tiems, kas atvykstate čia į Ispaniją, kas nuomojatės šios kemperius. Tai ir žodžiu, mes vėl turėjom tokį periodą, kuomet buvo daug darbo, visokie marketinginiai dalykai, teko kažką tai daryti reklamas su tuo kemperiu. Fotosesijas turėjom, tokių visokių užsiėmimų, kas vėlgi kainavo daug laiko, daug energijos, kad išjudinti šitą reikalą ir pradėtų šį idėją gyvuoti ir judėti. Tai vėlgi mūsų video kūrybą teko nukelti, tiksliau vyko šiek tiek kitokia video kūryba, susieta daugiau su marketinginiais tikslais. Tačiau galiu pasakyti tai, kad šiai dienai kemperis yra tas naujasis kemperis, kuris beje daugelis galvoja, kad yra mūsų kemperis, tai jis jokiais būdais nėra mūsų, aš netgi pasakyčiau, daugiau yra jūsų kemperis, žiūrovai, nes jūs galite jį atvykti čia, išsinuomoti ir su juo keliauti ir dalinai būti jo savininkais kurį laiką. Tai šis kemperis dabar yra išnuomotas, aišku, nes dabar yra pats sezono pikas, tai dabar turbūt aplamai visur yra sudėtinga situacija su nuoma, jeigu sugalvoja šiandien išsinuomoti, tačiau su kemperiai 365 kalbėjome, kad tą visą mūsų veiklą tęsim ir toliau nuo rudens, tai taip, kad galima jau bus nuo rudens, tai aš turiu omeny, kad galbūt jau nuo spalio mėnesio, nuo rugsėjo pabaigos galima vėl darytis rezervacijas. Nežinau, kiek dar yra ten šiuo metu laisva, bet galima darytis rezervacijas ir jau bukinti savo keliones čia į Ispaniją tiek žiemai, tiek vėlyvam rudeniui. Beje, rudenį, žinokit, čia yra orai fantastiniai. Čia taip pat kaip Lietuvoje vasara. Tai taip, kad jeigu norit dar šiltų dienų iki lapkričio pabaigos, kartais net gruodžio mėnesį tikrai būna nuostabus orai ir gali pasijausti taip, kaip atvykęs į vasarą. Tai kas norėsit, galit rezervuotis kemperių nuomą, tai galit rezervuotis paskambinę man telefonu ir parašydami į elektroninį paštą. Visa informacija yra po šio video aprašyme, viską rasit, tai papasakot galėsiu daugiau, kam dar kažkokių kyla klausimų dėl tos nuomos, dėl kelionio arba dėl plano keliauti sudarimo. Beje, jeigu ir su savo kemperiu keliaujate, taip pat galiu padėti jums susidaryti savo kelionės su kemperiu planą po Andalūziją. Tai čia paminiu būtent tai, kad su kemperiu, nes yra šiek tiek skirtinga kategorija, nes šiaip kelionės planas gali būti visiškai vienoks, bet keliaujant su kemperiu jūs galite pamatyti daug daugiau ir turėti daug unikalesnės nakvynės negu įprastai. Tai čia, kadangi atkeliavom jau į rudenį ir jau kalbam apie tai, ką veiksim rudenį, tai turiu dar vieną dalyką pakalbėti su jumis ir apie tamsias naktis, trumpėjančias dienas, ir tuo metu būtent mums labai yra reikalingi žibintuvėliai dėl mūsų pačių saugumo. Ir dėl to, kad patys matytume, kur einam, ir kad mus matytų, kas eina. Tai šiek tiek apie tai vėliau, o pradžiai noriu pristatyti mano naują įsigytą žibintuvėlį iš mūsų jau ne vienos serijos rėmėjo Armitec. Armitec yra labai kokybiškų ir gerų žibintuvėlių gamintojas ir jie remia šiek tiek mūsų kanalą ir paskutiniu metu galėjau įsirinkti vieną gaminį iš jų visos parduotuvės. Tai kas norit, galite užeiti į jų puslapį, pamatysit, ką jie ten gero turi. Ir turi tikrai įdomių dalykėlių, galiu pasakyti. Tai šį kartą pasiėmiau bene patį galingiausią jų produktą, tai Armitec Predator Pro žibintuvėlį. Štai va tokį. Tai jis, kaip matot, yra ganėtinai didesnis. Jeigu nematot, žiūrovai, ir kažkas klausot šį mano on air epizodą tiesiog su ausinėmis važiuodami, tai nieko tokio, žinokit,
galėsit įsijungti, pasižiūrėti grįžę. Tai va, tai yra ganėtinai didžiulis žibintuvėlis ir galingas žibintuvėlis. Šis žibintuvėlis turi net 1400 liumenų, nesvarbu, kokia bus baterijos būklė, gali būti ir nepilnai pakrautas, gali būti laukia -25 šilumos, jis vis tiek šios 1400 liumenų turės, tol kol bus gyva baterija. Su šiais 1400 liumenų jūs gali šviesti 500 metrų atstumu. Tai tikrai toks rimtas daiktas ir tai yra spindulinis prožektorius, kuris turi konkrečią zoną, į kurią švieti. Be viso to, kad apšviečia konkrečią zoną, jis dar turi ir tokį spektrą išplečiančios šviesos, tai reiškia, mes galim matyti ne tik tą tašką, kurį norim matyti, bet ir kas aplinkui jį vyksta, arba ieškant to konkretaus taško, tai galima su juo šitaip pat pasišviesti. Kodėl pasirinkau būtent šį modelį, tai ne dėl to, kad jis yra ten kažkoks tai labai jau toks kovinis, bet man jis labai patiko dėl to, visų pirma, kad šitą būtent žibintuvėlį naudoja netgi pasienio tarnybos, saugodamos sienas. Valstybių sienos arba kažkokius kitus rimtus objektus, nes jie yra labai profesionalūs ir labai kokybiškos šviesos šie žibintuvėliai. Ir tokius žibintuvėlius taip pat galima dėti ir prie, pavyzdžiui, nežinau, karinių automatų arba medžioklinių šautuvų, nes prie jų prisijungia ir prailginimo funkcija ir galima valdyti, įjungti arba išjungti šviesą nuotoliniu būdu. Tai yra labai rimti žibintuvėliai. Vienas įdomesnių faktų, jo šitas visas bodis, kūnas pagamintas yra iš tų pačių medžiagų, iš tokio aliuminio, koks yra naudojamas ir lėktuvų gamyboje. Taip pat visas yra padengtas specialia medžiaga dar ant viršaus, kad kad turėtų apsaugą nuo bet kokių abrazyvų, kad nieks prie jo nepriliptų. Tai yra, tikrai unikalus toks daiktas ir net paėmus į ranką iš karto jaučiasi, kad kažkuo tai jis išsiskiria ir yra, kažkoks tikrai unikalus. Be viso to, šį žibintuvėlį, draugai, galite išmesti net iš 10 namo aukšto ir jam nieko neatsitiks. Nebėda, jeigu jis paklius ir po vandeniu, nes gali net 25 metrų gilyje išbūti daugiau negu 5 valandas ir išsitraukus vėl veiks taip, kaip ir veikęs. Gerai, tai kadangi šis žibintuvėlis yra šiek tiek aukštesnės klasės produktas ir yra Predator Pro, plėšrūnas, kitaip tariant lietuviškai, tai prie jo prisideda labai įdomios detalės, kaip pavyzdžiui, štai čia toks yra specialus kištukas, užsikišti, pavyzdžiui, žibintuvėlį į uždiržo ar į kažkokią baltinių kišenę, taip pat užsideda tokia guminė detalė. Čia yra esanti ir su ją tam padaryta, kad būtų patogiau naudotis. Pavyzdžiui, ten kažkoks vakaras, mes norim pasišviesti, štai taip suimam žibintuvėlį, ši guminė detalė yra tarp pirštų, neleidžia mums jo netyčia išmesti, kad neįslystų, ir su nykščiu būtent yra valdymas gale šviesos įjungimas. Šviesos įjungimas, toks jungiklis yra pranašesnis prieš tuos kitus, kurie būna štai čia ant korpuso. Jis yra tvaresnis bei įjungia šiek tiek greičiau pačią lemputę. Šviesa veikia ganėtinai paprastai, yra aišku pasukus turbo režimas, tai čia visi tie 1400 liumenų, šviečia labai ryškiai, taip pat turim ir skirtingų lygių apšvietimą, tai yra 3 tokie lygiai, kuomet šviesa ryškėja, ir yra taip pat blicas, toks staigus blicas. Tai tikrai superinis daiktas, labai buvo įdomu man jį čia pasibandyti, pasinaudoti. Ateityje būtinai kažkurioje serijoje parodysiu, kaip aš su juo ką darau, kaip šviečia, kaip veikia. Mano pagrindinė jo paskirtis bus naudoti prie veno. Jis, kadangi yra toks, kaip ir sakau, specialios paskirties, tai, žinot, per filmus rodo, ten pavyzdžiui, policininkai pasišviečia ir viską mato, tai aš galvoju taip iškišti ranką, pavyzdžiui, atvažiavęs su vanu kažkur į nežinomą vietą, į kažkokį mišką, kur aš dar nesu buvęs, kur neaiškia aplinka. Automobilio šviesos dažniausiai šviečia į priekį, tai ten viską gerai matai, bet pavyzdžiui, kas yra šonuose, parkuotis noriu vaną ir aš negaliu matyti, kas yra šonuose, visiškai tamsoj, tai su tokiu žibintuvėliu labai fainai galima įsijungti, pasišviesti, pasižiūrėti, kas yra šonuose, ar nėra kokios tvorelės, ar kažkokių tai netikėtų duobių ar spiglių, kur būtų galima pradurti padangas ir saugiai prisiparkuoti. Tai čia yra toks, bičiuliai, šiek tiek daiktas, kurį turbūt rekomenduočiau įsigyti tiems, kas mėgstate eiti medžioti, nežinau, naudoti kažkokius tai specialius dalykus, galbūt kažkokiose tarnybose tarnaujat
ir panašiai, tai yra tikrai superinis dalykas, nebijo smūgių, nebijo karščio, nebijo šalčio, na, visiškai nieko nebijo. Beje, per jo pristatymo prezentaciją netgi rodo, kaip su juo išdaužiamas yra stiklas, o pats žibintuvėlis visiškai nesudūžta. Tai toks, na, tikrai superinis dalykas. Kažkas mačiau per šį žibintuvėlį tiesiog su automobiliu važiavo su padanga. Aišku, aš su savo taip nenoriu daryti, man tiesiog gaila būtų jį čia apibrozdinti kažkiek, tai galbūt jis vis tiek kažkokį tai nusidėvėjimą iš to turi, jeigu čia per jį važinėjai, tai taip nesielgsiu, bet tikrai yra superinis daiktas. Vos dar nepamiršau paminėti, kad visi Armiteko žibintuvėliai turi vieną labai gerą dalyką, kas man labai patinka ir kas duoda pasitikėjimą gamintojui. Pas visus šiuos žibintuvėlius yra vienoda štai tokia Armiteko baterija ličio jonų 3500 mAh ir ši baterija dedasi ne tik į šį galingąjį Pro Predator žibintuvėlį, bet jis eina ir į Primo modelį, lygiai tokia pati baterija, ir į šį Wizardo modelį. Tai reiškia ką? Kad aš turėdamas šiuos žibintuvėlius galiu iš jų išstimti bateriją ir jeigu naudoju šį žibintuvėlį, galiu tiesiog turėti pakaitinės baterijas, kas yra labai fainai ir universalu ir labai praktiška. Tai reiškia, gamintojas dar gamina viską, kas tiktų ir, na, ne tik vienam daiktui, bet ir bendrai visiems turimiems daiktams to paties gamintojo. Beje, šį žibintuvėlį perkant, jūs gaunate ne tik tai jį, kaip va čia matot, yra ir virvelė tokia ant rankos užsikabinti ar kažkur pasikabinti namuose. Taip pat prie jo dar priklauso komplektai ir štai toks dėklas, skirtas užsikisti žibintuvėlį prie diržo, bei pakrovėjas. Pakrovėjas beje irgi yra magnetinis, užsideda ant galo ir tiesiog 3 valandos su trupučiu ir pasikrauna jūsų žibintuvėlis iki pilno baterijos veikimo režimo. Beje, ši jungtis magnetinė, ji vėlgi nebijo vandens, tai dėl to ne problema, jeigu jūsų žibintuvėlis krausis kažkur apsitaškys ar kažkokioj valtyje krausis ar kažkokioje jachtoje, tai visiškai tas nėra problema. Na, sakau, daiktas tikrai labai rimtas ir čia tiem, kas tikrai naudosi šio žibintuvėliu, tai turi turėti jau aišku tikslą, kamgi jį naudosite. O artėjant rudeniui, tai norėjau daugam parekomenduoti mano bene mėgstamiausių iš šių žibintuvėlių, tai yra Wizardo modelis, štai toks, pat kaip burtininko lazdelė, Wizard. Ir jis yra labai fainas dėl kelių dalykų. Visų pirma, tai yra toks buitiškesnis daiktas, kurį galima naudoti iš tikrųjų kasdieną, ten Lietuvoje būna tamsus vakarai, tamsus rytai ir pavyzdžiui einant ar į darbą, ar į studijuojant, ar į mokyklą, labai fainai tokį žibintuvėlį pasimti su savimi ir tiesiog pasišviesti savo kelią. Eini, tiesiog pasišvieti ir labai viską gerai matai. Tačiau kartais būna ir tokių situacijų, kuomet eini, yra apšviestas šalikelės ir mums nereikia šviestis į priekį. Tačiau mūsų labai dažnai prie tų apšviestų šalikelių gali nepastebėti žmonės, kurie važiuoja su automobiliu iš paskos. O šis žibintuvėlis turi labai fainą funkciją, kad čia yra Wizard VR modelis ir jis turi dar savyje ir integruotą į raudoną šviesą. Tai reiškia, mes galim tą raudoną šviesą naudoti kaip galinį savo apšvietimą. Be viso šito mes turime dar ir tokį laikiklį jau įpakuotą kartu į komplektą ir šį laikiklį įsideda žibintuvėlis, tai leidžia mums šį žibintuvėlį užsidėti tiek ant galvos ir pasišviesti savo kelią į priekį, arba galime įsijungti štai taip ir šviesas į priekį, arba galime įsijungti raudoną šviesą ir turėti apšvietimą savo iš nugaros. Taip pat žibintuvėlis irgi turi mirksėjimo funkcijas, na, daugiau dalykų aš iš tikrųjų esu daręs jo apžvalgą štai šiame video, galite įsijungti, pasižiūrėti, nuorodą štai čia. Taip pat visos nuorodos, bičiuliai, irgi bus video aprašyme, tai jeigu čia dabar nespėt kažkur kažką įsijungti, nepergyvenkit, ten viską rasite ir pasižiūrėti galėsit apie jį. Tai šis žibintuvėlis tikrai mano yra vienas daugiausia naudojimų buityje ir labai rekomenduoju daugeliu iš jūsų tokį įsigyti artėjant tamsiems žiemos ir rudens, ypatingai vakarams. Beje, iš Armiteko šį kartą dar pasiėmiau ir štai tokį tvirtinimą, kuris leidžia visus šios žibintuvėlius tvirtinti prie dviračio. Nesvarbu, kuris bus jūsų modelis, ar su galvute einančia taip burtininko lazdelę, ar su standartiniu galiuku. Visus jos galima su šio laikikliu pridėti prie savo dviračio. Tai kas mane šiaip nustebino su šio laikikliu, kad jis irgi yra labai kokybiškas. Na, aišku, firma, sakau, tikrai dar gamina
labai kokybiškus daiktus ir matosi, kad tokius universalius, na žinot, kaip būna, nusipirki vieną daiktą ir jisai kombinuojasi su kitais, nereikia, pavyzdžiui, vienam žibintuvėliui vienoks pakrovėjas, kitam jau kitoks ir ten viskas iš skirtingų detalių. Tai čia viskas yra pakankamai taip panaudotina ir patogu yra naudoti tuo, kad viskas yra susiję. Tai prie šio tvirtinimo irgi yra tokia stora guma, kuri apsispaudžia aplinkui dviračio, sakykime, metalinę detalę, prie kurios mes tvirtinam. Taip pat viduje dar yra įpakuota ir tokia guminė juostelė, kuri prisiklijuoja tiesiog prie dviračio ten vairo ar metalinės dalies, kur jūs tvirtinsit. Ir tikrai tvirtai prisispaudžia ir žibintuvėlis neturi nei jokio laisvumo, nei vibracijos. Plastikas irgi yra ganėtinai minkštas ir nebaisu, kad kažkas jam gali atsitikti, tai tikrai labai smagi detalė. Ir geriausia tai, kad bičiuliai su nuolaidos kodu Skanios kelionės užėję Ermitech puslapį gausite bet kuriai produkcijai 15% nuolaidą. Tai žinokit, aš esu ištestavęs, man geriausiai patiko buityje naudoti šis Wizardo žibintuvėlis kaip taktinis dalykas, kaip ginklas, kaip kažkoks tai specialus apšvietimo įrankis, tai šitas žibintuvėlis Predator Pro yra kažkas tai wow, kažkas tai tokio, kas esat bandę, tai manau jau įsivaizduojat. Tai va, tai galite tiesiog užeiti jų parduotuvę, jeigu jums reikalingi žibintuvėliai, įvairaus tipo rasit, tikrai išsirinksit ir tikrai už gerą kainą, o ta kaina bus dar geresnė su mūsų nuolaidos kodu Skanios kelionės. Apie visus kodus ir visą informaciją taip pat rasit video aprašyme. Na, o dabar noriu, kad mes truputėlį grįžtume atgal dar į vasarą, kol vis dar yra vasara. Na, čia Ispanijoje jį dar tęsis ilgai, o Lietuvoje jau vis tiek vasara eina į pabaigą. Tačiau vasara yra vienas svarbus dalykas, apie kurį irgi noriu pakalbėti, ypatingai susijęs su tais žmonėm, kas turit kemperius, kas naudojatės jais. Ir ten mes turim vieną svarbią vietelę, tai yra tualetas. Ir kiekvieno kemperio tualetas mums yra ta vieta, kuri, na, labai dažnai asocijuojasi turbūt su negeru kvapu, nes ten vis tiek vyksta tie tokie reikalai, kurie yra neįtin kvapnus. Ir dėl to, būdamas Lietuvoj, užsukau į tokią kompaniją Alve paslaugos ir pas juos pasiėmiau štai čia, ką matot, visus šitos dalykėlius. Tai yra speciali chemija kemperio tualetams. Tai jie ten turi, žinokit, ne tik tai, ką čia matot pas mane ant stalo, jie ten turi visko. Skysčių ir į nuotekų baką, įvairių valiklių, skirtų valyti kemperio vamzdžiams, dušo kabinai, tualetui, specialūs valikliai markizėms ir net visai kemperio išoriai. Ir tai yra profesionalūs įrankiai, profesionali chemija, nebraižanti, negadinanti jūsų kemperio ar jo įrengimų. Man aktualiausias buvo dalykas tualetas, kadangi čia Ispanijoje vasara yra orai tikrai šilti tiek dieną, tiek naktį, tai prasta chemija, aš iš karto galiu pasakyti, neveikia ir tikrai esu bandęs įvairiausių chemijų. Va, turiu čia beje ir netgi nusipirkęs Fijamos firmos, atrodytų gera chemija, bet ji pastaruoju metu labai suprastėjus ir tiesiog įpili net ir 3 dozę, o naudos jokios. Taigi, čia Alve paslaugos turi tokį Blue Magic gaminį ir tai yra tokie indai, juose yra specialūs paketėliai, tą paketėlį įmeti į savo tualeto klozeto tą vidų, kur jau kaupiasi visi tie nešvarūs reikalai ir jis padaro visą savo darbą. Ir nereikia nei dozuoti nieko. Tai tokie paketėliai, galiu štai maždaug parodyti, kaip jie atrodo, ten nežinau, kas čia matosi, ar ne jums, čia yra visiškai nauja bonkutė. Tai yra labai patogus dozuoti, yra saugus, nereikia pergyventi, kad ten kažkur išpilsiu, apipilsiu ir panašiai. Beje, kodėl aš turiu jų tiek daug, tai čia ne dėl to, kad jums parodyti reklamą, iš tikrųjų čia viena bonkutė jau yra tuščia, o kitos 2 yra skirtingų kvapų. Tai šita chemija ne tik, kad veikia labai gerai, bet dar ir turi labai gerą efektą, labai malonų kvapą. Iš tualeto ne tik, kad yra chemijos kvapas, bet dar ir papildomas kvapas. Pavyzdžiui, čia yra kramtomosios gumos kvapas. Ir jie turi tokį saldų, malonų kvapą atidarius kasetę. Čia yra citrininis. Na, apačioje yra mano mėgstamiausias vyšninis. Vyšninis labai turi gerą kvapą ir nesvarbu, tualetas gali prabūti. Na, pas mane kartais būna, kad aš neišpilu kasetės net ir kokias 6 dienas ir jame net čia Ispanijoje prie aukštų temperatūrų jokio blogo kvapo. Žinokit, nėra viskas
švaru ir malonu. Kai išpilant, irgi labai fainas dalykas, kad šita chemija labai gerai apdoroja visas, tas medžiagas, kurias mes išmetam į tualeto kasetę ir išpilant išbėga tiesiog toks gal kažkiek tirštesnis, bet mėlynas ir tikrai mėlynas tamsaus rašalo spalvos skystis ir viskas. Ir jokio blogo kvapo net ir išpildinėjant kasetę. Tai čia, žinokit, ne šiaip sau šitos dalykus, bičiuliai, rodau jums. Čia nebus jums nei nuolaidos kodo, nieko. Čia tiesiog mano yra šių metų atradimas, nes kaip rodžiau kitą chemiją, tai aš visokių tų chemijų esu bandęs. Beje, pastaruoju metu Tedfordas labai suprastėjęs buvo, čia gal jau prieš kokį gerą pusmetį buvom nusipirkę Tedfordo chemijos, tai labai buvo prasta ir tiesiog Ispanijai šiuo metu jau koks geras net pusmetis, kaip ir net nebėra jos įsigyti, visi Leroy Merlin jos atsisakė, ten dabar mačiau kažkiek kempingazo liktais turi, bet Tedfordas kažkur dingo iš pardavimų ir aš nežinau, kas su jais atsitiko, kodėl jie pradėjo gaminti tokią prastą produkciją. Tai va, tai kaip alternatyva yra labai šitas geras dalykas ir net gal ne kaip alternatyva, čia sakyčiau tokia kaip revoliucija. Būtent čia paketėlį. Beje, Alvia paslaugos turi ir skysčio pavidalę, štai tą patį mėlyną skystį, tai nežinau, tas skysčio pavydalo skystis mano manimu yra toks, kaip ir daugelis konkurencingų rinkos gamintojų, tikrai ne kaip šitas Fijama, nes čia tai buvo visiškai prastas daiktas, tikrai ne kaip Tedfordas, galbūt su Rino technika galėčiau sulyginti, yra tokia Rino firma su raganosiu ant pakelio, tai va čia kažkas tokio būtų panašaus. Veikia viskas gerai, bet kažkokių special savybių nelabai pastebėjau. Ir dar jie turi labai fainą dar vieną dalyką, tai tokį raudoną skystį. Čia turbūt pas ką gal senesni kemperiai arba pas ką yra šiaip bio tualetai, kur yra dar pilasis skystis į nuleidimo bakelį. Pavyzdžiui, ant naujų kemperių jau to nebėra, jau bendras skystis yra iš bendros sistemos ir tiesiog nuleidimui viskam ir į kraną bėga iš bendros sistemos. Pas mus pilasi atskirai dar ir raudonas skystis į mano bio tualetą, kurį aš naudoju savo vanę. Tai šitas skystis man patiko dėl kelių dalykų. Visų pirma, labai fainas yra įpakavimas ir čia paverti šitą visą buteliuką ir iš šitą būtent talpą subėga tas raudonas skystis. Ir čia yra būtent ta talpa, kuri skirta 15 litrų vandens bakui užpildyti. Tai jau nebereikia dozuoti, nebereikia pergyventi, kad čia perpilsiu ar kaip tik nedapilsiu. Tai jau čia viskas apie tai pagalvoti. Kitas dalykas, būtent šis skystis yra išskirtinis tuo, jis turi kažkokią specialią dangą ir kai jūs nuleidžiat tualete vandenį, jis būna susimiksavęs su šituo skysčiu. Tualeto senelės per kokias gal 3 paras būna pasidengusios tokia rausva spalva, tokia kaip nano danga. Ir ta spalva yra būtent dėka šio skysčio ir ji apsaugo tualeto paviršių ir neduoda prikipti prie jo jokiems abrazyvams bei visiems tiems dalykams, kuriuos mes ten išskiriame. Ir tiesiog viskas labai maloniai ir gražiai subėga į tualeto tą vadinamą skylę ir nuo senelių nereikia paskui ten valyti labai nieko ir panašiai. Tai labai superinis dalykas, tai pas ką yra tokie dar tualetai, kur naudojamas ir raudonas skystis, tai labai rekomenduoju išbandyti. Na ir aplamai šitą visą chemiją, tai čia jeigu manot, kad jums galbūt patinka Tedfordas ar kažkokia kita firma, tai viskas yra tvarkoj, naudokit, bet bičiuliai, labai prašau, išsigykit pabandyti bent kažką tai vieną iš šių paketinių dalykų, kas parduodama yra maišeliuose. Tai pamatysit, čia yra ne tai, kad geras produktas, čia yra absoliučiai revoliucija ir aš nežinau, aš esu kažkam ir davęs pabandyti, tai man žmonės visi sakė tikrai, sako, wow, geras, dabar sako, pirksiu tik iš Alvia paslaugos, nes, realiai tikrai superinis daiktas, tai žinokit, jeigu turit savo nuomonę tvirtą, viskas yra gerai, bet jūs įsigykit tiesiog pabandyti vieną pakelį, ten tie pakeliai, šitoj visa dėžutė nėra brangi, kainuoja ten kažkas tai gal 16, sakyčiau, eurų ir tai yra 20 paketėlių, tai 20 tualeto panaudojimo kartų, tai tikrai labai gera kaina ir išsirinksit savo mėgstamą skonį, pabandysit ir tikrai suprasit. Beje, tie, kas bandėt, gal jau žiūrit čia mano video, tai parašykit irgi komentaruose, kaip jums šitas visas eksperimentas su Alvia paslaugos ir būtent su šiuo Blue Magic tualeto nuleidimo paketėliais, kaip jie jums veikia, ar pasiteisino ir kokius pastebėjot skirtumus. Tai būtų labai įdomu, kad parašytumėt komentaruose apie tai ir
ir lauksiu tiesiog šių komentarų po šio video. O kas nesat bandę, tai sakau, tikrai būtinai pabandykite Alvio paslaugos, jų Facebooką ir visus kontaktus palieku irgi po šiuo video aprašymuose. Ir ką, bičiuliai, turbūt viskas, ką šiandien norėjau jums papasakoti, ką norėjau su jumis pasidalinti. Mūsų Portugalijos sezono serijos paskutinės liko 2, tad išeis ateinanti ir dar ateinanti savaitgalį, tada turėsiu truputėlį tokias trumpas atostogėlės, gal kokią savaitėlę. Reikia atitolti nuo kompo, pailsinti akis, pailsinti galvą, prasivalyti gerai viską ir tada laukia jūsų jau naujos YouTube'o serijos iš gyvenimo Ispanijai. Žodžiu, dar kol kas nesu visko tiksliai susidėliojęs, ką jums rodysiu, bet jau yra daug kuriamų ateities serijų, jos jau yra rašomos, ką norėsiu jums parodyti. Beje, jeigu turit savo idėjų, ką norėtumėt daugiau matyti skanių kelionių kanale, ar jums įdomiau, pavyzdžiui, yra mūsų kelionės, ar būtent van life gyvenimas, kasdienybė, arba galbūt jums įdomu būtų daugiau pamatyti Ispanijos, tai rašykit komentaruose irgi. Aplamai į komentarus labai norėčiau, kad parašytumėt daugiau savo pasidalinimų, kas jums patinka. Jeigu ir nepatinka kažkas, tai nebijokit, parašykit. Man labai yra laiką įdomu išgirsti. Tikrai nebijau kritikos, taip kad gali drąsiai rašyti viską, ką manot. Parašykit, žinoma, ir apie šią seriją, ką manot apie tokius on-air epizodus. Gal man reiktų dažniau išleisti tokias special serijas, aptartume ne tik tai tualeto chemijas, galėtume aptarti ir kažkokius kitokius dalykus, galbūt apie pačius kemperius daugiau pasikalbėti, apie kempingavietės, apie vietą, kur prisiparkuoti su kemperiu. Tai viską rašom, chebrytė, į komentarų sekciją. Aš baigiu šiandieną savo tokį kaip ir live epizodą. On Air antrasis mano epizodas iš tikrųjų yra gyvenime. Tai viskas tiek šiam kartui ir pasimatome kitose serijose. Čiau!